žetoną išmainyti į bandeles. Tu gali ten tuos nulūžyti. O šitą išmainysim su Simona. Tu ragavai bandelę vakar? Skani tau buvo? Sakė, jeigu norim, galim nueiti, duos dar. Tai jeigu nori, galim nueiti. Šiandien tai dar nereikia. Rytoj nebebus? Aš noriu. Emilis nori? Tai aš tada nueisiu. Paklausk, aš nežinau, ar dar beturi, bet man atrodo, kad turi dar. O kiek bandelių sakyti? Kiek negaila. Bet tu įdėki tą dėžutę, su visą dėžutę padovanau. Gerai.
Nu gavai? Gavau. Kiek gavai? Nežinau. Visą maišą? Taip. Pasisekė. Gerai, čia.